Sveiki, LRT radijo klausytojai, prie mikrofono Ignas Klėjus, jūs klausotės laidos Tuzinas ir mes kaip ir kiekvieną savaitę šio laidoje nagrinėjame įvairiausias aktualias ir nebūtinai aktualias temas, bet šį kartą apie aktualiją, kuri, man atrodo, svarbi buvo pastaruosius kelis dešimtmečius ir vis svarbesnė tampa. Pastarąsias dvi savaitės Egipte vyko Jungtinių tautų klimato kaitos konferencija COP27, tai yra kasmetinė Jungtinių tautų organizuojama konferencija, kurios metu lyderiai susirinka aptarti ir spręsti tam tikrus klausimus dėl klimato kaitos ir aišku dėl mūsų ateities. Apie klimato kaitą daugybę kartų yra kalbėta, žinoma, kad jau žmonės patiria tam tikrą ekologinį nerimą, nori nesidomėti, neklausyti, bet man atrodo, kad šiandien jūs likite kartu su mumis, nes bus tikrai įdomus pokalbis, kalbėsime apie tą konferenciją, apie tai, kas ten buvo nuspręsta ir kalbėsime su žmogumi, kuris gavo specialų Jungtinių tautų leidimą ten apsilankyti, tai yra aplinkosaugos žurnalistė Rugilė Matusevičiūtė ir ji tikrai apie aplinkosaugą kalba įdomiai, įtraukiančiai ir na, tikrai man atrodo, kad jos kalba nesukelia kažkokio nerimo. Tai laba diena, Rugilė. Labas. Ne pirmą kartą mes kalbam. Taip, ačiū, kad pasikvietei. Galvojom, kiek čia galima kartu tai kalbėti, bet man atrodo, kad vis dar negana ir mano laidoje šiaip dažniausiai aptariam 12 punktų. Na, aš pasirašiau tuos 12 punktų apie tą konferenciją, kas man buvo įdomu. Aš žinau, kad turbūt tu dar visai kitokį vaizdą turi. Bet aš noriu pradėti nuo... Na, mes bendravome, galima sakyti, visos tos konferencijos metu žinutėmis. Tu buvai Egipte, aš su tavim susirašinėjau. Ir man tai labiausiai įsiminė, žinai, tavo asmeninė patirtis. Taip. Ar žinau, kad... Nu, teko susidurti su įvairiais tokiais netikėtais įvykiais. Tik nežinau, kiek tu apie juos nori pasakoti. Oi, tai galiu viską papasakoti, nes apskritai aplinkosaugos žurnalistikoje ir ten klimato komunikacijoje tik per įdomias istorijas ir gali žmonės supažindinti tą klimato krizę, tai man atrodo, mano pačios asmeninė istorija, kopė, yra turbūt geresnis būdas papasakoti, kaip aš jaučiausi ir to kopo metu iš viso, kokia buvo tos visos konferencijos atmosfera. Tai šiaip iš viso gal pridėkime to, kad kopas yra kritikuojamas kaip konferencija. Kiekvienais metais. Kiekvienais metais. Čia tokia nuolatinė, tokia ypatingai žiniasklaidoje populiarus yra kampas kalbėti apie kopą tokiu kritišku tonu, nes 30 metų vyksta konferencija ir tik tai praeitais metais pirmą kartą pakte buvo paminėtas žodis anglis. Anksčiau tas 30 metų buvo kalbama, bet net žodis anglis nebuvo įtraukiama, tai galime įsivaizduoti na, tą neveiksnumą ir apskritai tokį, kaip aš sakau, diplomatinį susitikimą paspaudyti rankas, pasidalinti vizitiniam, papozuoti nuotraukose ir išvažiuoti. Tai ir šių metų kopas šiais metais ypatingai tą turėjo, dėl to, kad jis vyko Egipte, Šarmalšeike. Tai pirmiausia yra tai, kurortinis miestelis, aptvertas spigliuota tvora nuo beduinų, tai vadinasi, vietiniai miesto gyventojai negali prieiti prie jūros, negali patekti miestą, nes jie neturi pasų. Tai yra autoritarinė valstybė, gali sakyti, kaip nori, bet prieš kopą buvo labai daug suimta politinių kalinių ir kopo dieną, kai prasidėjo konferencija, lapkričio 6 dieną, vienas iš politinių kalinių, atsiprašau, dabar nepamenu pavardės, bet jis šiaip prieš tai jau bado akciją turėjo, o kopo pirmą dieną iš viso net ir vandens pradėjo atsisakyti. Taip, bet man atrodo, kad jis dabar jau valgo ir geria, bent jau skaičiau žiniasklaidoje. Tikiuosi. Jis buvo politinis kalinys. Taip, ir klimato aktyvistų ir žmonių, kurie planavo protestuoti Šarmalšeike, buvo suimta dar iki kopo, tai jau iškelia klausimas, kad kaip tokioj šalyje ir tokia mieste gali vykti Jungtinių tautų aukščiausio lygio renginys, atskrido daugiau nei 30 tūkstančių dalyvių iš viso pasaulio, į šalį, kur nėra to žodžio laisvės, tikrai, o mes kalbam, tvarumas apskritai yra labai daug susijęs su žmogaus teisėm, su lyčių lygybė ir panašiam temom, ko šita šalis stokoja, jeigu taip iš europietiškos perspektyvos žiūrint į Egiptą. Tai jau čia buvo pirmoji tokia kritika, bet ten atvykus dalyvius pasitiko labai griežtas pasų skanavimas, kop programėlė, kurioje buvo visa informacija, jie galėjo naudotis tik suvedę savo asmens kodą
ir nuolatos besidalindama savo lokaciją. Vėliau paaiškėjo, kad šita programėlė turi prieigą ir prie tavo kameros, ir prie tavo telefono mikrofono, ir panašių dalykų. Tai realiai buvo atsekami. Buvom sekami, aš neparsisinčiau, aš ačiū Dievui, mane pasiekė žurnalistų įspėjimai socialinėse medijose, kad na, atsargiai ir aš nesisinčiau, kas labai apsunkino apskritai ten buvimą, nes pati konferencija ir organizacinių principų buvo labai prastai suorganizuota šiais metais, labai trūko maisto, nebuvo vandens, kavos, nebuvo kur atsisėsti dalyviams. Na, daug tokių netgi tokių atrodo paprastų organizacinių sprendimų, turint omeny, kad suskrenda daugiau nei 30 tūkstančių dalyvių jau yra svarbu. Ir tada tas toks paskutinis, tai buvo tas šešėlis, kuris labai aptemdė, taip metaforiškai visą ir mano kelionį, ir ne mano vienos, tai buvo, kad atvykus dalyviams buvo pasakyta, kad, bet tai pasakyta per aplinkui, kažkam viešbutį pasakė, kažkas kažkokį laišką iš agentūros gavo, kažkas išgirdo iš pažįstamų, kad kop dalyviams, kadangi atvykus tu gauni štampą į pasą, už kiekvieną naktį Egipte yra taikomas 500 eurų mokestis. Vadinasi, mano kelionė man kainuoja papildomus 4000 eurų. Ir teko bendrauti ir su Lietuvos ambasada Egipte, ir su mūsų delegacijos atstovys, kurie vyko į Egiptą kaip delegatai. Tai šitas mokestis yra absoliutus šešėlis, jį sugalvojo Egipto viešbučio asociacija, nežinau kaip ten jos pavadinti. Ir kaip ir Egipto valdžia nepalaiko šitos taisyklės, bet jeigu tu atvyksti į kopą, tavo toks yra darbas ir toks sako, kad turi susimokėti. O ypač, jeigu tu esi delegatas ir už tave moka valstybė ir iš esmės mokesčių mokėtojai, tai tu kaip ir neturi pasirinkimo ir tavęs netaip gazina tas mokestis. Ir ne vienas dalyvis tikrai šitą mokestį susimokėjo. Aš kadangi veikau ne kaip delegatė, aš tiesiog savarankiškai kažkokiu būdu gavau tą akreditaciją jungtinių tautų ir atvykau ten viena, pasiėmiau mamą, kad palaikytų man kompaniją. Ir čia vieną dieną jau vidury kelionės tu sužinai, kad tau reikia susimokėti 4000. Aš tu sakei, kad net nesijauti saugi, viską pasakoti ten būdama. Taip. Dėl ko? Dėl to, kad sekami, šiaip buvo, nu, aišku, tu neturėjai tos programėlės, bet visi viskas susidėjo į tą tokį. Jo, dėl to, kad ir ten norint gauti telefono kortelę, kaip kopo dalyvis, tu gali gauti nemokamai telefono kortelę, su kuria tu turėsi ryšį ir prieimą prie socialinių medijų. Bet vėlgi, kad ją gautum, tavo pasas yra du kartus nuskanojamas, vieną kartą spaudinamas, dar viskas yra surašymo į kompiuterį, yra tavo ten visur parašai surenkima, atskridus paimėmi tavo pirštų antspaudai, kas keli šimtus metrų stovi policijos punktai, kurie nuolatos save tikrina. Tai, o kai tu esi kaip žurnalistas, žurnalistams atvykus nebuvo galima fotografuoti už konferencijos ribų, vadinasi, to tikro Šarmalšeiko aš net negalėjau atvykus kaip žiniasklaidos atstovė fotografuoti be specialaus leidimo, o dar ir tai, kad man net nebuvo leista išvykti iš Šarmalšeiko centro, tai vadinasi pamatyti beduinus, dykumą ar kažkur, kaip žiniasklaidos atstovė aš negalėjau. Tai visa tai susideda į tokį, kad mes kalbam apie renginį, kuris yra, na, turėtų būti labai labai svarbus ir reikšmingos kovos klimato kaita, bet mes elementariausių žmogaus teisių, žodžio laisvės klausimų negalime, na, šitoje šalyje turėti, tai va tokios, su tokiam emocijom aš ten ir buvau visą laiką. Tęsiant tą kritikos toną, aš ir pasižymėjęs su punktą apie kritiką, šiek tiek tu jau užsiminėjai apie tai ir socialiniuose tinkluose tu dalinaisi, kad išėjus pro galinės konferencijos duris stovi krūva šiukšlių. Ne? Ir šiaip tas visas vartojimo principas pačiame konferencijos viduje buvo taip tarsi klimato kaitos, šiaip nebūtų pasaulyje. Taip, ne? taip, nu tas terminas greenwashingas, dabar jau išpopuliarėjo žalės smegenų plovimas, tai šitas kopas labai toks ypatingai buvo to kritikuojamas. Visi kopai kritikuojami to žaliųjų smegenų plovimų, čia Greta Thunberg aktyvistė išpopuliarino tą gal terminą, bet šiais metais ypatingai turint omenyje, kad didžiausias remėjas buvo didžiausias plastiko gamintojas Coca-Cola, tai mes jau turim vieną problemą, kad na kaip gali tokio lygio renginį remti tokio lygio teršėjas, bet ir ten atvykus, na neskaitant to, kad daug dalyvių atvyko privačiais lėktuvais, tą galim kaip ir suprasti, jeigu atskrenda ten Bidenas, neskristis su visais ten, nu, tiesiog kartais tam tikri dalykai suvokiami, klausimas, kiek ten labai to trumpo skrydžio, žinai, atskrist paskait 5 minučių kalbą ir išskristi, ką didžioji dalis prezidentų padarė, gal buvo galima nuotoliu ten po jungtinių tautų vėliavų fone pasakyti ir pasidalinti to, tai nes daug jų tikrai neliko tose pasitarimuose dalyvauti, Bidenas po kelių dienų jau ten su Kinijos prezidentu sėdėjus prie kito stalo ir visai kitus dalykus sprendė. Tai viso šitas, bet ir vat, tas minėjau, konferencijos metu visi dalyviai geria limonadus, geria kavą iš vienkartinių padelių, valgo sumuštinius supakotus į plastiką, niekas yra nerušiuojama, vanduo, žinoma, tik iš plastikinių buteliukų, išėjus iš konferencijos durų, tas pati salė, aišku, be abejo labai gražis, ekspozonas, kiekviena šalis, ypatingai ten kokie emiratai, tai mes galime
įsivaizduoti, kokio lygio tai yra šalių pasirengimas ir ten tos, nežinau, dekoracijos, gal nesumenkinant to įdėto darbo. Bet jo, tada tu išeinėjau pro galinės renginio duris į kažkokį tai vienkartinį ten pastatytą tualetą, kur visi tie oligarchai vaikščiantys kelmingai ekspozonuose vėliau eina ten tarp dulkių ir braunus ir stovi eiliai prie sumuštinių ir prie tualetų, krūvos šiukšlių, kurių tikrai ten niekas nerušiuoja, tai tu matai tą tokį, vat, kaip ir tu sakai, kad lyg tos klimato kitos nebūtų ir nu, kaip mes galim kalbėti apie kažkokius didžiulius pokyčius, jeigu šitos konferencijos metu mes net elementariausių dalykų nepadaro. Bet tau kaip aplinkosaugos populiarintojai ir apskritai to tvaraus gyvenimo būdo atpuoselitoje, apie tai tu dažnai kalbi na, čia Lietuvoje ir nuvykus į tokią konferenciją, kuri yra viena pagrindinė klimato kaitos mūsų likimo konferencija ir ne tau nesirado natūralus toks ekologinis nerimas, kad o dieve, tai kur mes keliaujame toliau, jei klimato kaitos konferencija taip yra? Tikrai buvo. Pirmiausia, tai buvo gal toks labai, aš pati pasijaučiau, kad o tai nėra, kad mano čia skrydis yra bereikšmis, bet tai, kad aš dabar su tavim laidoje kalbuosi ir teko ir tikrai kokybiškų interviu paimti, na, pabandau tą savo sąžinę nuraminti, kad aš ten vis pirma man ten skristi būti ir lygiai taip pat teršti ir prisidėti prie tos iš tiesų problemos, nu, turėjo kažkokią didesnę naudą, tai pirmas buvo tas jausmas, bet taip ten vaikštant ir matant, o ir tikrai aptarsim, vat, kas galiausiai toje konferencijoje buvo nutarta, kyla daug tokio ir nerimo, ir beviltiškumo jausmo, bet aš visą laiką tokiose situacijose, kai save tai pagaunu, matydama, skaitydama faktus, suprasdama realią situaciją, kad na, jau jungtinės tautos pasakė, kad na, beveik nėra šanso sustabdyti to klimato šiltėjimo ties 1,5 laipsnių. Iš esmės nėra jau ten. Mes kalbam apie utopinius scenarijus, kad tai gyvendinti. Tada aš tiesiog savęs paklausiu, bet net ir žinodama visą informaciją, net ir matydama žmonių pasyvumą, tokį nenorą keistis, baimę atsisakyti tų taršių, na, visų mūsų klasikinio dabar turbūt gyvenimo būdo, Ar aš turiu pasirinkimą, jeigu aš žinau, kad na, kalbėti apie šitas temas ir rūpintis aplinką ir savo gyvenimo kokybę yra na, teisingas sprendimas. Tai tiesiog ar aš net ir žinodama visą tai, ar aš noriu, tai ką tada man, žinai, nebesirūpinti to, bet man atrodo, kad tiesiog tu net jeigu žinai, kad tavo darbai ir tavo veiksmai, na, gal ir nepakeis pasaulio, bet jeigu tu jauti, kad tai yra geras darbas, tai tu tą darai toliau, taip. Man atrodo, čia yra labai svarbu, tai aš tiesiog netgi ten stovėdama, matydama, tai aš tiesiog savo kartau, kad net jeigu visas pasaulis nustos tai daryti, aš vis tiek nenoriu nustoti, man tai yra, aš tuo tikiu ir galbūt tai nieko nepakeis ir galbūt po 100 metų mes prisiminsim, kad buvo kažkoks judėjimas aplinkosaugos, jis ten numirė ir jis buvo neveiksmingas. Aš noriu būti tarp tų vardų, kurie darė kažką. Ir gal net klydau, gal mes paaiškės po 100 metų, kad čia didžiulė propaganda, nesąmonė ir gal čia mes besklydom, gal taip, gal ta klimato kita netokia ir bloga. Bet aš vis tiek tokiu. Tu juokiesi. aš žinoma juokias, bet aš vis tiek, nu, aš geriau tada jau būsiu suklydus, bet stovėsiu iš to barikadų pusės. Dar kalbant apie tą kritiką, mes čia pakalbėjom apie kritika organizaciniams dalykams. O kokie dalykai, kalbant apie kritiką, buvo susiję ne su organizaciniais konferencijos dalykais? Tiesiog su pačiu. Taip. Tai pirmiausia, kopas visada yra kritikuojamas dėl daug žodžių, mažai veiksmų. Yra ne vienas garsus susitarimas, tai turim Kioto protokolą, Paryžiaus susitarimą, Glasgow paktą, kas kažkiek metų kopas pasibaigė, kaip aš sakau, fotkę, kur visi iškėlė rankas susikabinę ir ten didžiuojasi. Ir tų susitarimų labai daug, bet realių veiksmų mes neturim dėl to, kad kopo metu buvo pateikta ataskaita, kad šių metų iškastinio kuro sukeliamų šiltnamio dujų emisijų kiekis atmosferoje padidėjo 1%. Gal skamba kaip mažas skaičius, bet tai yra labai reikšmingas skaičius, turint omenyje, kad emisijos nemažėjo, jos vis dar auga. Ir tai, kad tai yra iš iškastinio kuro reiškia, kad mes ir toliau labai aktyviai pumpuojam tą iškastinį kurą į žemės, matydami, suvokdami viso to įtaką mūsų planetai ir net girdėdami, kad atsidaro ten vėjo jėgainės ir saulės kolektoriai ten ant stogų ir taip toliau. Na, realybė yra tokia, kad na, statistika vis tiek ir Europa, ir Amerika, ir Kinija, ir Rusija toliau teršia daugiau negu bet kada. Tai, kai atskrenda, na, tarkime, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas ir sako didžiulę kalbą kartuodamas, kad mes darome viską, kad laikytumėmės Paryžiaus susitarimo, arba mes darome viską, kad sustabdytume klimato kaitą. Ir tada šalia yra ataskaita, kad emisijos kaip niekada aukštos, arba kad mes nepasieksime Paryžiaus susitarimo tikslų, nes neužtenka Amerikos, neužtenka Europos, reikia ir Rusijos, ir Kinijos, ir kitų šalių įsitraukimo. Tai tada atrodo, tai ką mes tada čia renkamės kiekvienais metais, jeigu nuo skaičiai nei kiek per 30 metų nuo kopo susikūrimo nepagerėjo. Tai čia turbūt, man atrodo, esmė yra visos to kopo, kodėl žmonės
kai kurie net nebeskrenda į kopą. Ir vat ta pati Greta Thunberg šiais metais pasakė, neskrisiu aš ten klausytis greenwashingo. Tiesiog. Aš tik laidos klausytojams primenu, kad šiandien laidoje kalbamės apie pasaulinę Jungtinių tautų klimato kaitos konferenciją COP27. Kalbamės su aplinkosaugos žurnaliste Rugilė Matusevičiūtė. Ji ten lankėsi ir na, savo kailių patyrė, ką reiškia būti toje konferencijoje. Pakalbėjome apie jos patirtis, pakalbėjome apie kritiką, dar pakalbėsime apie tai, kas buvo nuspręsta toje konferencijoje. Tad likite kartu su mumis, čia LRT radijas. Tuzinas. Eterija laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės apie konferenciją, kuri visai neseniai pasibaigė, Jungtinių tautų klimato kaitos konferencija COP27. Ten lankėsi aplinkosaugos žurnalistė Rugilė Matusevičiūtė. Ji šiandien yra pas mane studijoje ir mes kalbamės apie patirtis ir priimtų sprendimus, kasgi ten įvyko ir kągi nusprendė pasaulio lyderiai. Galbūt nieko nenusprendė ir norėčiau pratesti pokalbį, sustojame ties punktu, kurį pavadinau pagrindiniai pasaulio teršėjai. Ir man įdomu, kaip atrodo tas vaidmuo pagrindinių pasaulio teršėjų tokioje konferencijoje. Tai buvo daug kartų kartojama ir mūsų ministras, tenais būdamas aplinkos ministras Simonas Gentvilas sakė, kad na, Amerika, Europa stengiasi labai daug, bet Rusija ir Kinija net ir nedalyvavo šitoje konferencijoje. Kaip Kinija turėjo apie 50 žmonių delegaciją, bet prezidentas netvyko. Na, Rusija, aš tiesą pasakius, net nesu tikra, ar jiems būtų buvę leista atvykti. Taip. Jiems jie ten savo kosmose gyvena taip, dabar. Taip, taip. Kaip kažkaip Putinas ten pasisakė, kad čia vis tiek niekas nebus nieko reikšmingo nuspręsta, tai nemanau, kad jam kalbėti, bet tai tokios situacijos, kai mes matom, kad Kinija šiaip yra daugiausiai šiltnamio dujų emisijų išmetanti valstybė, 32% paskutiniais skaičiavimais, JAV 14%, Europa 8% ir Indija 8%. Tai šitas šalis ir yra tos, kurios iš esmės ir turi aktyviausiai dalyvauti ir daugiausiai kalbėti ne tik apie klimato kaitos stabdymą, bet ir kompensacijas ekonomiškai besivystančiam valstybėm. Ir tai buvo šiuo metu kopo pagrindinis fokusas, kadangi tai buvo kopas, kuris vyko Egipte, tai jis buvo pavadintas Afrikos kop. Ir šiais metais tos, na, aš sakau, ekonomiškai besivystančios valstybės, nes vietomis jos labai išsivyščiusios palyginus su mumis, bet šitos ekonomiškai besivystančios valstybės turėjo progą, na, kaip aš trenkti kumščių į stalą ir pasakyti, kad jūs esate didžiausi teršėjai, emisijos vis dar auga, o šiais metais klimato kaitos sukeltos nelaimės pasauliui kainavo daugiau nei 29 milijardus dolerių. Ir didžioji dalis tų nelaimių įvyko na, Afrikos valstybės ir iš esmės ekonomiškai besivystančiose valstybėse. Tai mes turim Pakistanas, Etiopija, Kenija, Somalis šiais metais turėjo didžiulės ir potvinius, ir sausras, ir na, neteko tūkstančių gyvybių. Tai šiais metais tos valstybės ir sako tam Afrikos kopė, kad na, susimokėkit, kaip kažkas man patiko komentaras paminėjo klimato reparacijas iš esmės, toks susimokėkit patirtą padarytą žalą. Bet tai yra na, labai sunkus pokalbis. Pirma, tai Amerika ir Australija, kiek žinau, šiais metais stengiasi, kad šita tema nebūtų įtraukta į kopo agendą. Jau norėjau paklausti, kaip reaguoja. Kaip jie tokia, jo, susimokėkit už padarytą žalą ir kaip jie reaguoja. Tai kaip ir pirminės buvo kalbos, kad jie nenorėjo, kad tai būtų įtraukta į agendą, bet buvo, aišku, kad buvo ir tada atvykęs Bidenas į kopą sakė ilgą kalbą, kurios metu jisai labai aiškiai davė suprasti, kad jisai palaiko štai dė, ir jis jau dabar remia ir Egiptui skirstenais kažkiek milijonų, kad ten kurtų savo ten technologijas ir taip toliau ir visam pasauliui ir Bidenas už tą idėją, na kaip ir pasisakė, kad sutinka Europos Sąjunga lygiai taip pat, net ir mūsų aplinkos ministras pasakė, kad Lietuva skaitosi iš tam kontekste išsivyščiusi valstybė sukelinti taršą ir atsakinga už, na, tarkime, potvinius Pakistane ir kažkokias kompensacijas kažkokiu būdu turėtų mokėti. Tai reikia suprasti, kad tos kompensacijos nėra tiesiog įkišti pinigus į kišenę ar ten pervesti kažkam. Tai yra investavimas į atsinaujinančios energetikos teigimas šitose valstybėse, investavimas į prisitaikymą jau prie klimato kaitos, tai ruošimasi potviniams, sausroms. Na, Pakistane potviniai nusinešė apie 1 milijoną namų vien ir pražudė apie 1600 gyventojų. Tai kartosis ir kartosis dar stipriau ir kainuos dar daugiau. Tai šitos kompensacijos yra su tikslu ne tiesiog kažkaip ten užkišti pinigais ir kad atsitė ten tų mūsų pinigų nori. Tai yra na, mūsų atsakomybė ir jeigu mes šitos atsakomybės neprisimsim, tada mes mūsų Europos, ypatingai gyventojų Lietuvos, kuri gyvena labai patogiom klimatiniam sąlygom, laukia klimato pabėgėlių klausimas, kuris jau dabar yra matomas ir
na, tikrai, kaip aš, kaip dažnai dabar gatvėje arba taksi arba kavinėse tu sutinki užsieniečius, taip, Rusijos karas Ukrainoje turėjo tam dėlės įtakos, bet ne tik tai, žmonės jau atvyksta į Europą dėl patogesnių sąlygų, geresnės gyvenimo kokybės ir klimatas tam turi labai didžiulę įtaką. Tai jeigu mes norime galų gale neturėti pabėgėlių problemos, mes turime padėti tų valstybių gyventojams tenais gyventi oriai ir saugiai. Bet tai yra labai nepatogi tema, nes tada, na, jau iš karto po mūsų aplinkos ministro pasisakymo internete, na, tokiuose kvestionuotinos kokybės naujienų portaluose buvo rašoma, kad Gentvilas siūs pinigus į Afriką, tai lais pasako tai akis pensininkai močiutė arba vienišai mamai. Na, tai yra toks, na, tai jau Lietuvoje, bet mes galim pagalvoti apie Amerikos senatą, kuris net labai stipriai yra, na, turi respublikonų valdžią ir balsą, kurie Amerikoje įdeda visas įmanomas pastangas stabdyti atsinaujinančios energetikos plėtrą ir Baideno planus, visus klimato įsipareigojimus ir taip toliau, ten smarkiai sumažino jo investicijas į atsinaujinančią energetiką. Tai gali pasisakyti Baidenas, gali pasisakyti Ursula von der Leyen, gali pasisakyti mūsų aplinkos ministras ar prezidentas, bet kai tai nueis iki mūsų mokesčių mokėtojų pinigų, ypatingai karo kontekste, krizės kontekste, netgi po pandeminiam laikotarpį, tai bus labai sudėtingas pokalbis, nes aš iš viso matau, kad mes, na, patiriam tokį, kaip aš skau, šiek tiek klimato rasizmą. Aš manau, kad išsivystančios valstybės, kurios, kaip mes žinom, didysis 20-ukas, tame tarpe ir Europos Sąjunga, sukelia 80% šiltnamio dujų emisijų. Bet tada, kai mes sakom, kad, na, žinokit, Pakistane skęsta žmonės, tai sako, aš pati tiek esu tokių komentarų skaičiusi, kad tai jie patys kalti, jiem nerūpi jų gyventojai, jie ten dauginasi be proto, jie ten teršia be proto. Toks įsitikinimas, kad tos valstybės yra tiesiog prastesnės už mus ir tai yra jų problema, nors mes sukeliame labai dėl tų problemų ir aš netgi ateidama čia galvau palyginimą, kaip šitos klimato reparacijos atrodys po kopo, nes buvo priimtas sprendimas šiokias tokias reparacijas taikyti, tai įsivaizduokim, kad aš gyvenu Rusijoje, tu gyveni pirmam aukštį ir tarp mūsų yra skylė ir tu nuolatos per tą skylę pas mane meti šiukšlės. Tu meti tas šiukšlės, nes tau patogu, bet aš esu ta, kuri valdo šildymą Rusiją arba ten dar kažką, tai kas yra tau svarbu ir ir vieną dieną to šiukšlės tiek prisikaupia, kad pradeda per viršų lysti jau ir pas tave ir mums metas susėsti per vieno stalo ir pasikalbėti. Tu esi priklausomas nuo manęs, aš neatsuksiu šildymo arba kažko, nes visos tos mūsų išsivysčiusios valstybės, didžioji dalis mūsų produkcijos, tiek energijos, tiek produktų, kurios mes vartojam rūbų ir taip toliau, atkeliauja iš besivysančių valstybių, iš realiai išnaudojimo sąlygom gaminamų produktų. Ir na, pirmą kartą jie turbūt per šitą kopą pasakė, kad nu, viskas, mes turime ieškoti kažkokio lygiavertiško santykio šitam kontekste. Tai šitas kopas tuo ir išsiskyrė ir tai buvo labai įdomu stebėti. Vat būtent šitą jų tokį vat, valstybių pasidalinimą galiausiai buvo išeita susitarimu žalos, nuostolių ir žalos panašiai fondas. Kažkas reparacijas, ar ne? Jo, nuostolių ir žalos fondas galiausiai buvo įkurtas. Tiksliai, kaip jis dar veikia, kiek man teko skaityti, dar sunku pasakyti. Ir kaip ir kitų metų kopė turėtų būti detaliau jau aptariama, kaip čia viskas atrodys, tas toks žalos apmokėjimas ir padėjimas toms valstybėms, na, loss and damage yra viena, bet kad yra tas prisitaikymas ir atsparumas. Tai vat kaip mes padėsim jiems kovoti. Ar tai yra svarbiausias dalykas, kas buvo priimta šios konferencijos metu? Nes konferencija užtruko, jį turėjo pasibaigti praėjusį penktadienį, bet jinai pasibaigė, na, oficialiai gal pasibaigė šeštadienį, bet sekmadienį ryte dar ten tik pasirodė tie dokumentai. Ir ne, Čia būdinga kopui užtęsti truputį tas diskusijas, aš manau, kad tai geras ženklas. Kas dar buvo nuspręsta, ką mums svarbu žinoti iš tos konferencijos? Tai nuostolių žalos fondas yra turbūt esminis, vat būtent tas pokalbis tarp valstybių, kas ką kompensuos ir kaip. Tai turbūt buvo svarbiausia tema ir iš tiesų faina girdėti, kad prieita kažkokio tai sprendimo. Bet kiti dalykai, kuriuos svarbu apžvelgti, tai dėl to naujausiuose susitarimuose nėra ženkliai pažengta ties šiltnamio dujų taršos mažinimo klausimais ir iškastinio kūro atsisakymo klausimais. Čia toks buvo labai turbūt įdomus dalykas, kad praeitų metų Glasgow paktas buvo pasirašytas COP26 metu, nes jis vyko Glasge. Ir jo metu buvo panaudota pirmą kartą, kaip ir minėjau, anglies terminas ir phase down coal. Tai išlėto pamažu atsisakymas. Pirminė idėja buvo siūlyti ir norėta sakyti, kad iš viso atsisakyti anglies, bet na, Indijai šiek tiek paprieštaravus ir kitom valstybėm perėta prie tokio švelnesnio pamažu sumažinti anglies vartojimą visų valstybių. Tai čia vyko praeitais metais ir tada šiais metais valstybė siekia, kad terminas anglis būtų pakeistas į iškastinį kurą, nes anglis tik yra, na, dalis to, kas teršia, nors ir labai stipriai, tačiau tai neįvyko.
Tam paprieštaravo Saudo Arabija ir Kinija. Tikrai, bet manau, kad buvo ir kitų valstybių, kuriams buvo aktualu, kad nebūtų šitas toks griežtesnis terminas įtrauktas. Tai tai parodo tą tokį neveiksmumą, bet ir reikia suprasti, kad COP dalyvauja, COP viduje, konferencijos viduje, kaip delegatai dalyvauja iškastinio kuro atstovai. Tarkime, dabar berods Beyond Petroleum jie vadinasi, BP organizacija sugebėjo dalyvauti kaip Mauricijaus delegatai. Jie ten kažkokiu būdu per politikus vyko ir atstovavo Mauricijų kaip delegacijos atstovai. Ir ten sėdėjo ir kalbėjo šalies vardu. Ir tokiu atveju buvo ne vienas iškastinio kuro įmonės rėmė įvairias ekspozonas ir panašiai. Tai na, natūralu, kad tas švelnesnis terminų naudojimas ir ties tuo ir buvo sustoti ir kažkokių radikalesnių, na, drąsesnių terminų galiausiai nepasiekta. Bet šiuo atveju noriu tavęs paklausti apie tuos radikalius galbūt sprendimus ir apskritai dažnai kalbam apie tą, kad politinės valios trūksta čia, politiniai lyderiai nesugeba priimti kažkokių tas konkrečių ir tokių radikalių sprendimų. Man visą laiką buvo įdomu, na, kodėlgi visgi nepavyksta. Ir mano mintis, nežinau, tu pertark jai paneik, gal tai yra dėl to, kad vyksta nuolatinė, tarkim, politikoje vyksta nuolatinė kadencijų kaita, politikai nuolat galvoja apie savo ateitį, na, galvoja, ką veiks savo kadencijos, o gal svarsys apie kitą kadenciją. Ir tas kaita, politikų kaita, politinė kaita, ji nesukuria atsakomybės, tokios kolektyvinės atsakomybės už pasaulį šiuo atveju. 100% tai yra dalis to, aš kažkaip galvojau, ateidama šitą laidą, kad jeigu būtų žmonėje pasakę kas nors prieš 10 metų, kad bus pandemija, kuri visiškai mūsų pasaulį apvers aukštinkojom, nusineš labai daug gyvybių, ar mes būtume kažką darę ir kaip stipriai mes būtume darę. Tai man atrodo, kad tai, ką tu kalbi, politiniu atveju taip, bet ir apskritai visoje visuomenėje. Tai yra sunkiai apčiuopiama, sunkiai matoma ir suvokiama problema, tokia ilgalaikėje perspektyvoje labai svarbi, bet trumpalaikėje tu kaip ir, va, kaip ir aš skau nuskridau, jautiesi, kad čia nieks nieko nedaro, tai ką aš čia vienas, nepakovosiu su vėjo malūnais, arba dar tu jauti stiprų spaudimą iš na, įvairių organizacijų, kurios yra suinteresuotos, kad tas pokytis neįvyktų, o tos organizacijos yra turtingiausios organizacijos pasaulyje, valdomos oligarchų, tai tu dar ir tai jauti kaip ir politikas, bet ir kaip tau tai pasiekia tave kaip ir tiesiog paprastą žmogų, tu tiesiog mažiau matai tos informacijos, tau yra kažkaip ta klimato kaita taip pavaizduojama kaip, na, arba ne tokia didelė problema, arba čia tu taip prie to neprisidėsi, arba ten tokie žmonės kaip aš, kaip kažkokie radikalai ten ir panašiai, ir ten atsiprašinėjo po to mane žmonės, kad ten plastiką naudoja, nes, nu, taip jie ir mato tą problemą. Tai yra kažkieno labai didelės pastangos, kad mes, na, nejaustume, kad tai yra svarbu ir tai, kad kopas. Na, aš įdėjau labai daug pastangų, kad Lietuvoj būtų kalbama apie kopą daugiau šiais metais, bet šiaip tai, nu, yra ypatingai reikšmingas renginys su ypatingai mažu dėmesiu Lietuvoje. Paprastiems žmonėms tai yra iš viso neįdomu. Tai, o turėtų būti priešingai. Aš manau, kad taip. Man, aš galbūt entuziastė, aš tas kalbas ir tą renginį stebėjau kaip futbolo varžybas, kas įvyks, kas ką pasisakys, nes tai nulioms mano ateitį, galbūt mano vaikų ar dar kito ateities kartu ateitį, bet na, to. Gal iš trūksa, vat, iš raiškingumo, aš prisimenu praeitus metus, kai tuvalų ministras pasisakė šioje konferencijoje iki kelių stovėdamas jūroje. Taip. Tai buvo išraiškinga ir atkreipė dėmesį. Aš net čia dabar prisiminiau apie tai, nes tai buvo išraiškinga. Ar taip. To kažko tais buvo konferencijoje, ar tik tai žmonės, kurie protestuoja tam tikroje skirtoje zonoje ir jo. Viskas. Tai va, aš manau, kad tai yra labai svarbu ir aš laiką kartoju, kad klimato komunikacijai reikia taikyti tradicinės rinkodaros taisyklės. Reikia ieškoti įdomių būdų, patrauklių kalbėti ir kartais kopas gal dėl to ir numenksta, nes jis nėra, na, nėra azarto, nėra pramogos, nėra dramos kažkokios tai didelės. Ir praeitais metais Greta Thunberg labai stipriai atnešė ir dar praeitais, kai jinai ten plaukė į Ameriką. Tai buvo tas toks, žmonės stebėjo, žmonės kalbėjo. Šiais metais jai neatvykus, kopui uždraudus protestus, gali protestuoti dėl klimato, bet negali dėl politikos, negali ten aišku kažkokių teršėjų įvardinti ir taip toliau. Tai natūraliai nebuvo ir tos dramos, nebuvo ir to momento, kas paskatintų žmonės labiau sekti, nes ir tos protesto akcijos, kurias aš mačiau, jos buvo, na, atrodė surežisuotos, jos tokios, na, žmonės stovis plakatais ir ten sako, išpirkime teršėjus. Bet jie teršėjai sėdi toj pačiai salėje už lango ir kalbasi mėlynojų zonoje, kurie leidžiami tik tai VIP žmonės ir sėdi su prezidentais ir atstovauja valstybės. O tu čia stovi su to plakatu, kuris yra, na, tikrai patikrintas prieš tavo ateinant ir valdžia tau davė leidimą, kad tu tą darytum. Tai nelieka to azarto, nelieka tos dramos ir tada žmonės dar labai atsiribuoja. Tai
stengiuosi aš ten būdama šiek tiek tą dramą ištransliuoti, bet kai tau neleidžia net iš konferencijos durų išėjus kažką už nufotografuoti. Tikrai? Tai, nu, taip, viskas, tik konferencijoj. Aš kaip žiniasklaidos atstovas, aš negalėjau nieko fotografuoti išėjus iš konferencijos pro konferencijos duris. Visa kita, kas yra tenais lauke, kur tai yra realybė, kur mes matom, kaip iš tiesų yra. Tai tie tokie apribojimai, kurio, na, kažkas yra suinteresuoti, kad jie būtų, sustabdo ir tą ir svarbumo jausmą, ir sustabdo tą kokybišką būdą ištransliuoti žmonėm, tai kokia yra ta realybė. Tai man atrodo, vat visas šitas, vat, na, grįžtant prie to, kad dėl to ir iškastinis kuras galiausiai nebeatsiranda. 30 metų šalis susitinka kalbėtis ir vis dar mes neturim įrašyto iškastinio kuro ir jo mažinimo kaip tikslo. Tai kai mes žinom, kad tai yra klimato krizės sukėlėjas, tai labai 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 apsunkina. Bet verta pasidžiaugti, kad buvo šiek tiek tokių, gal, na, tokių, nežinau, šou. Tokių, gal ne tai, kad šou elementų, bet šiokio tokio kažkaip, už ką verta pasidžiaugti už kopą ir kodėl jisai, na, šiais metais gal toks nebuvo visiškai per niek. Tai pirmą kartą lūžio taškas terminas yra panaudotas, tas tipping point, kurį mokslininkai naudoja, kuris reiškia, kad po jo žala bus nebeatstatoma. Na, procesai patys savaime jau kels dar didesnius, ypatingai pavojingus žmonijai procesus. Tai pirmą kartą pagaliau pasiklausyta mokslininkų ir skita gerai įdėkim terminą, kurį vartoja mokslininkai jau eilę metų. Tai tas yra visai svarbu ir paskatinta ir įrašyta naudoti mažesnės emisijos sukeliančią energiją. Bet vėlgi, mažesnės emisijos sukeliantį energiją, tai ir dujos mažiau teršiniai anglis. Tai tada gali klausyti, kad kodėl nepatikslinti, arba gal mes toliau deginsim anglį, bet šalia pastatysim tos carbon capture'us, kurie surenka taršą, kurie, na, klausimas yra, kiek jie yra efektyvus. Tai vėlgi palikta daug tokių, na, neiškumų, bet na, šiais metais, taip apibendrinant tą visą COP susitarimą, galiausiai gal taip pasakyčiau, vienas buvo geras straipsnis, kuris pasakė taip, dėl tų klimato reparacijų padaryta daug, bet kad sustabdyti klimato šiltėjimą, iš esmės labai kažko dėlio nepadaryta iš viso. Aš laidos klausytams primenu, kad šiandien laidoje kalbamės apie klimato kaitos konferenciją COP27, kalbamės su aplinkosaugos žurnaliste Rugile Matusevičiūte. Aptarėme tiek jos asmeninės patirtis, tiek tai, kas buvo nuspręsta konferencijoje. Mes pokalbį dar netrukus pratęsime. Jūs klausotės LRT radijo. Likite kartu su mumis. Tuzinas. Prie mikrofono Ignas Klėjus, eterė laida Tuzinas. Šiandien laidoje kalbamės apie konferenciją COP27, kuri skirta klimato kaitai. Ten kiekvienais metais susirenka pasaulio lyderiai ir svarsto įvairiausius klausimus, ne visada nusprendžia. Kiekvienais metais būna kritikuojama konferencija ir šiandien laidoje kalbamės su aplinkosaugos žurnaliste Rugile Matusevičiūte, kuri lankėsi ten Egipte ir matė savo akimis šią konferenciją. Aš sustojau ties punktu, kurį pavadinau naujo gyvenimo būdo diegimas ir kalbant ne apie konferenciją, visai neseniai buvo paskelbta, kad Barselonos universiteto studentai nuo 2024 metų turės privalomą klimato krizės modulį. Ir kiekvienais metais 14 tūkstančių studentų privalės praeiti šitą modulį. Ir mano klausimas, ar konferencijoje buvo kalbama apskritai apie platesnį žvilgsnį į gyvenimo būdo keitimą, ne tik iškastinį kurą, šiaip šiltėjimą klimato. Ar buvo kalbama apie gyvenimo būdą? Labai daug kalbama apie tai yra, bet to tokiu, kaip Greta Thunberg sakė, bla bla bla, ten adaptation, resilience, tai sakys terminais, green future, jaunimo įtraukimas ir panašus dalykai, kur kartais tu nelabai supranti, ką čia tie žmonės tiksliai daro. Bet buvo kalbama, ne tik viskas yra ten apie Angliją ir ne tik viskas yra ten apie didžiausius teršėjus, nes kultūra, visuomenė, jeigu mes apskritai kalbam apie jungtinių tautų darnaus vystymosi tikslus, kurie kaip ir yra bazė, kalbant apie, na, vat, kovą su klimato kaita ir apskritai tokios, kaip aš sakau, visuomenės 2.0 kūrimą, kurioje laisvė ir lygybė yra, na, prieinama visiems, tai ten nėra tik tai atsisakymas iš kastinio kūro, tai yra ir biologinė vairovė, tai yra ir švietimo kokybė, tai yra ir žmogaus teisės, ir lyčių lygybė, ir įvairios temos, ir konferencijos metu yra atskiros zonos, kuriuose tie tokie pašnekesiai vyksta, bet aš vis tiek kažkaip galvoju, kad
iš valdžios pusės, iš valstybių pusės, iš privatų sektoriaus pusės esminis klausimas yra, man taip pasakė draugas, aš įsikartuoju tą frazę, tai rūksta kaminas ar nerūksta. Čia yra esmė. Ar mes sugebėsim pereiti prie atsinaujinčios energetikos ar ne. Čia yra toksai bazė, jeigu mes nenorim kalbėti apie iš esmės milijonus prarastų gyvybių, milijardus, trilijonus prarastų pinigų ir visišką chaosą žemėje, apie kurį mes, na, dabar matydami scenarijus, mes tikrai kalbam ir tai nėra iš kažkokie prištalaušti ten doom and gloom, kažkokie ekstremistiniai sugalvoti scenarijai. Tai yra realybė, mokslininkai tą mato, jeigu mes dabar taip gyvensim, kaip gyvenam, na, tai pasaulis iš esmės pražus. Tai čia yra, man atrodo, politikai turi koncentruotis į tai. Bet tada yra ta visuomenės dalis, švietimas, kur tam, kad politiniai sprendimai būtų palaikomi tokie ir žmonės suprastų, kodėl yra svarbu šitas problemas spręsti, labai yra svarbu švietimas ir kokybiška komunikacija ir visuomenės įtraukimas ir tokie pavyzdžiai kaip universitetų kūrimas tų tokių kažkokių tų privalomų kursų arba to integravimas ten į mokyklas arba ten seniorų kažkokios edukacijos ar tikslinių visuomenės grupių, kurios ypatingai, tarkime, šitą temą nesidomi arba turi iš ankstinį nusistatymą, kažkokių tai pažiūrų žmonės. Tai yra be galo svarbu tam, kad kai vėliau kažkokie sprendimai ateis, na, kaip mes kalbėjom apie politikus, kurie gal ir darytų, bet tai yra, na, jų karjera yra daug trumpesnė ir na, kas manęs tikrai yra, aš taip gal neminint pavardėm, bet yra politikų, kurie yra sakę, kad na, jie tikrai kalbėtų daugiau už tom temom, bet tai yra politinė savižudybė. Tai ir nu, tada tavęs natūraliai, kaip aš duodu pavyzdį, tas automobilių taršos mokestis. Geras jis buvo ar blogas, čia diskusijų klausimas, bet žmonės mato oro taršą, žmonės supranta, kad tai jiems kenkia ir tikrai Vilniuje oro tarša vilniečių gyvenimą patrumpina apie pusę metų, bet kai ateina įstatymas, kuris siekia sumažinti oro taršą, visuomenė 100% jo nepalaiko, nes jie nesusieja. Arba kai tu paklausi žmonių, kas yra tvarumas, tai statistiškai daugiau negu 70% atsako įvairios apklausos rodo, kad tai yra kažkas susijęs su rūšiavimu. Ir tada labai sunku na, kažkaip įgauti pagreitį tam problemos sprendime, nes gal ir bus labai užsidegusių politikų, gal ir bus labai užsidegusių kažkokių tai verslo kūrėjų, bet tada tu eini paprastai gatvį ir žmonės na, iš viso apie šitą temą net nenori nieko girdėti. Tai man atrodo, tai išbalansuoti yra labai svarbu, bet kartais per dažnai yra numetama atsakomybė paprastam žmogui. Čia yra ganėtinai dažnas toks diskursas, kai, na, pavyzdžiui, tas terminas carbon footprint, anglies pėdsakas, kai tu skaičiuoji savo asmeninį, kiek tu sukūrė taršos, yra iš tiesų iškastinio kūro gamintojų sugalvotas terminas, kuris atsakomybę numeta vartotojui ant pečių, kad o koks tavo buvo iškastinio... Tu kaltas. Tu kaltas, koks buvo tavo iškastinio kūro pėdsakas, čia atvažiuoti iš to studiją ir rašyti šitą laidą. Tai gal ta laida netokia reikšminga. Bet tu atėjai. Bet aš atėjau, taip, aš atėjau, bet na, tu tada atlygi taip pat, kaip aš dviejų dėl savo būtinumo būti kopę, nes aš turėjau ten atskristi. Tai čia yra labai dažnai numetama vartotojų ant pečių, arba ten atsisakyk plastiko, bet tu eini į pardę ir viskas plastikė. Žinai, tai man atrodo, va šitas toksai ta retorika apie gyvenimo būdą, apie, kaip aš sakau, visos diskusijos baigėsi, svarbiausia yra švietimas arba svarbiausia yra balansas. Visų diskusijų pabaiga. Ir aš negaliu to pakęsti, nes švietimas dar... Nori radikaliai? ne, jokių būdų neradikaliai. Aš tiesiog kiek galima užmest pradinių klasių moksleiviams naštam pečių mokytis apie tvarumą, kai net ne jie tą problemą sukėlė. Ir kai jau ir taip aš matydama, aš turiu savo rate edukologų, kurie domėsi darnumo temomis švietime, yra daroma be galo daug. Su mokytojais yra dirbama ir jie stengiasi ir ten viskas bus gerai. Ne ten yra problema. Problema, kad kaminas vis dar rūksta, kad mes šiais metais vis dar padidinom savo šiltnamio dujų emisijas 1%. Tai čia yra problema, o visa kita ir natūraliai labai daug ateis, nes mes matom, kad jaunoji karta jinai na, su kitokiam idėjom ateina į visuomenę ir daug dalykų bus įpratimo klausimas, tam tikri dalykai, man atrodo, daug labai pakeis ir kažkokie verslo labai įdomus sprendimai ir panašiai. Tai mes vakar dar diskutavom, kad kažkada televizorius didelis buvo naujovė, dabar visi turi, tai kažkada dabar elektromobilis skamba kaip kažkas ateity turbūt kas antras tokį važinės. Tai man atrodo, ne čia yra, ne į tai reikia fokusuotis. Bet dar kalbant apie Barseloną ir tą klimato kaitos modelį universitete, tai, na, tai buvo pasiekta, kuomet studentai protestavo ir reikalavo to iš universiteto.
Ir aš bandau įsivaizduoti Lietuvą ir man neįsivaizduoju Lietuvos, ar taip galėtų būti. Studentai protestuotų, kad jiems padarytų klimato kaitos modulį privalomą. Mm. Ir kaip Barcelonos universiteto gal prorektorius, aš neatsimenu tiksliai, jis sakė, kad ar prieš 20 ar 30 metų būtume tokius studentus išmetę iš visų universitetų. Tai, mm-hmm. Sako, dabar suprantu, kad viskas tvarkoja ir priimsim tai. Bet ar tu Lietuvoje kažką tokio matytum, kada nors? Aš manau, kad čia yra labai didelio proveržio vienas iš ženklų, artėjančio proveržio, kai net jaunesnė karta arba ne tie, kurie yra valdžioje, išsireikalauja pokyčių, kurie net jiems patiems nėra patogus, bet jie mato, kad jie yra būtini. Ir tai, kad moksleivis, studentas aiškina rektoriui, kad tu mane turi dėstyti šitų temų, tai parodo praėjusios kartos nesugebėjimą prie šitos temos prisitaikyti, gal tokį siaurą suvokimą ir ateinančius labai stiprius pokyčius. Tai mane labai džiugina. Bet Lietuvos kontekste tas... Na, čia yra tas ekologinio sąmoningumo klausimas. Tai yra, kaip tu stipriai save susitapatini su aplinka ir aplinkosauginiam, tarkime, problemom, tas aplinkosauginis sąmoningumas, kaip tu laiki, kad tavo veiksmai turi tiesioginę įtaką. Tai Lietuvoje kol kas tas sąmoningumas yra tikrai labai žemas. Žmonės natūraliai nesupranta ir savo svarbos šitame pokyčių skatinime ir apskritai šitą temą suvokia galbūt labai labai primityviai, tai tikėtis, kad studentai streikos, na, aš labai norėčiau ir aš labai palaikyčiau, bet galbūt net nestreikais tai pasiekiama, galbūt į Lietuvą kažkaip kitokiais būdais ateis šitą temą, bet na, mes vis dar žiūrim į tos žmonės, kurie kalba šitom temom Lietuvoj, turbūt, na, ir patys dažnai pagalvojam, bet ir aš dažnai susilaukiu tokios, na, kad mes ten kažkokie radikalai, kad mes čia vaikai, kad čia nesuprandam, ką šnekam, kad čia neknyskit proto, kad čia yra svarbesnių problemų. Ir tai labai demotyvuoja tuos, kurie tą daro iš tiesų. Ir finansavimo negauna aplinkosauginės kažkokios aktyvistų grupės. Ir dar ta visuomenė taip mus taip nurašo į kažkokius tai, na, durnelius, tai kol šitas šiek tiek nepasikeis, man atrodo, yra labai sunku, bet aš labai tikiuosi, buvo čia neseniai protesto akcijų, nesusirinko ten daug žmonių, bet jie vis tiek eina ir tas labai fainai, na, tarkime, tas ferverkų klausimas Vilniuje, na, buvo protesto akcijų, žmonės kalbėjo ir jau pradėma kalbėti, kad nebebus tos ferverkų akcijos, tai galvo tokie maži kažkokie visuomeniniai sujudimai paskatins tos pokyčius, bet... Čia labai daug vilties šitoj temai, nes mes vat, ir pradėjom tą pokalbį mūsų, kad ar aš nesijaučiu, kad aš atėjau, vat, nuskridau tenais ir net didžiausiam lyderiam nerūpi šitą temą, tai čia be vilties šitoj temai neapsisuksi, man atrodo, nes įrodymų, kad tai išspręsim ar taip, man nėra. Mes kalbėjom apie gyvenimo būdą, apie jį buvo kalbama konferencijoje, bet man įdomu, kalbant ne apie konferenciją, ar tu turi kažkokių tais pavyzdžių, kurie tave žavi, kalbant apie gyvenimo būdo keitimą? Mhm. Aš galbūt kažkokiose šalyse, kažkokie sprendimai, galbūt kažkokie labai nišiniai sprendimai, kurie realiai keičia gyvenimo būdą ir pas mus dar to nėra. Mhm. Oi, labai geras klausimas. Taip, turbūt gal reikėtų pagalvoti. Man atrodo, kad mes ir Lietuvoje jau turim pavyzdžių ir kiti miestai gali pritaikyti. Dabar tiesiog labai toks netikėtai šovė į galvą, bet tos jau kaip pavyzdį, Alytaus miesto savivaldybė pradėjo kompostuoti savo atliekas, kas ženkliai sumažina atliekų patenkančių į kogeneracinės jėgainės, kur yra deginamos atliekos ir išgaunama energija kiekius. Tai jau mūsų šalyje yra nedidelis miestelis, kuris tą daro. Nedidelės savivaldybės organizuojasi savo iniciatyvas miestų viduje ir kartais na, daug efektyviau tvarkosi su atliekom arba daug daugiau. Aš kartais pasikalbu su mokytojais ir jie papasakoja, kad kokiam nors regiono mokykloje mokyti yra tokias klimato kitos edukacijos savaitės sugalvoja savo moksleiviams ir tiek daug daro, kad na, čia net sostinėje esantis mokytojai stebisi, kokie kokybiški ir įdomus tai renginiai. Tai, man atrodo, nereikia labai toli žvalgytis ir manau, kad Lietuva šiaip iš esmės juda to tinkamu keliu. Mes nesam tie, kur ten galbūt esam, žinai, kurie ten labai labai stipriai atsiliekam. Bent jau mūsų aplinkos ministerija sako, mums iš viso labai gerai sekasi. Mhm. Ir kad mes kopė buvom tie, kurie pasisakė, kad mums labai sekasi pereiti gerai prie atsinaujinčios energijos, mes jums galim papasakoti kaip. Tai aš to labai džiaugiuosi. Aš džiaugiuosi Lietuvos drąsa užsukti kraniuką su Rusija ir parodyti na, kitom šalims, kaip mes galim drąsiai visų pirma ir tokį politinį žingsnį padaryti, bet ir tuo pačiu
labai stipriai pajudėti prie atsinaujinčios energetikos. Tai man atrodo, gal net nereikia kopijuoti kažkaip kitų šalių pavyzdžių ir aš gal tiesiog nematau kažko, ką mes čia būtinai turėtume implementuoti savo šalyje, bet pastebėti jau vykstančias iniciatyvas ir išgirsti tos aktyvistus, kurie kalba regionuose arba mokyklose arba kažkokios studentų grupelės, jau turėtų labai labai daug naudos. Tiesiog kartais jau tą balsą pagarsinti, nes vat, kaip tu davai pavyzdį, vat, šitas Barcelonai vykęs studentų protestas, tai buvo tiesiog, mes šiek tiek leidome jiems garsiau pasakyti ir kokia didelė nauda. Tai vat, turbūt gal taip atsakyčiau. Taip. Noriu padėkoti už pokalbį. Aš laidos klausytams dar primenu, kad šiandien laidoje kalbėjau su aplinkosaugos žurnaliste Rugilė Matusevičiūtė. Mes šiandien kalbėjome apie Jungtinių tautų klimato kaitos konferencija COP27, kuri vyko praėjusias 2 savaites ir visai neseniai pasibaigė. Rugilė ten lankėsi, savo kailiu patyrė visus nemalonumus ir malonumus tos konferencijos. Ir, na, jei visos laidos neišgirdote, ją dar kartą galite paklausyti, ją galite surasti lrt.lt radiotekoje, ten rasite ir kitas Tuzino laidas. O šiandien jau atsisveikinu, čia buvo laida Tuzinas, ją vedė Ignas Klėjus. Iki kitų kartų, iki kitos savaitės ir linkiu jums geros dienos. Iki.